Šiandieną esame Vilniaus maratone, kur daugiau nei 1500 bėgikų dalyvaus turbūt didžiausiame savo bėgime. Paklausinėkime, kaip jiems sekasi. Kaip jūsų savijauta po bėgimo? Puikiai. Antras gyvenime maratonas ir pakankamai sėkmingas. Esu labai patenkinta ir noriu padėkoti treneriui Česlavui Kundartui, savo šeimai už tikėjimą ir bitei už tai, kad parėmė šitą maratoną. Puikiai. Kaip matot, Fimas suteikė pagreitį, tad labai greitai visi finišavom. Nuostabiai iš tikrųjų. Labai šaunus maratono bėgimas, labai profesionalus organizavimas. Viskas puiku, žinokit, sunku net kažką pakomentuoti. Nu kaip, po 42 km tai visai neblogai, sakyčiau. Aš tai gerai. Žinokit, puikiai. Nuostabiai. Palaikymas buvo nerealus, visą laiką žmonės plojo, dainavo, šypsojosi, žymiai lengviau bėgti. Sakyti tiesą ar meluoti? Tiesa. Sunku, bet labai malonu. Tam tikras sadomazochizmas. Labai puikus, iš tikrųjų žmonės puikiai nusiteikę, pačių nuotaikos geros. Šaunu, iš tikrųjų labai. Labai smagu, pagaliau pagerinti galima ir savo rekordus. Jo, rekordą pagerinti yra visada fainai. Labai puikiai pirmas maratonas. I'm from Latvia and the marathon was great. The weather was perfect. Tai puiku. Pirmas maratonas, rezultatas geresnis negu galvojau, kad bus ir tobula. Pavyko įgyvendinti savo tikimąsi rezultatą. Iš tikrųjų, ir ne tik dėl rezultato bėgom, bet ir dėl gražios misijos, tai manau, kad pranešėm šūkį, sėkmingai distanciją įveikėm ir žinią paskelbėm. Gerai, smagu labai buvo, labai gera nuotaika, daug žmonių, geras oras, tai patiko labai. Turgi gerai sekėsi, geriausias kol kas laikas, jeigu subėgęs 10 km. Super, nuostabus bėgimas. Labai patiko. Sunku buvo, bet viskas gerai. Pabaigėm, svarbiausia. Puikus įspūdžiai, svarbu buvo ne karšta, tai ir bėgosi gerai. Kelios dienos paligos, sunku buvo, bet įveikėm. Ne pirmas bėgimas, gan sunku, bet pagerinu savo rezultatą asmeninį, tai džiaugiuosi. Labai džiaugiuosi. O kaip publikos palaikymas, ar pakankamas buvo? Fantastiškas, ypač būgnų komandos. Tai ypač senamiestis super. Palaikė kitur tuštoka, bet senamiestis super. Tai publika labai gera, komanda labai gera ir labai gerai, kad paskatina, kad pasako varyk. Ir, aišku, kartais truputį erzina, bet iš tikrųjų tai labai gerai, kad žmonės susirenka ir palaiko. Iš tikrųjų, tai savanoriai labai šaunus, nes publikos Vilniaus maratone yra mažai, bet savanoriai tiesiog iš visų jėgų stengiasi palaikyti kiekvieną kartą su šypsenom, su šūksniais. Tai tikrai labai gerai, kad tokie savanoriai pas mus maratone sutinka padėti, o publikos mažoka iš tikrųjų. Jo, žinokit, iš tikrųjų žmonių daug, ant kiekvieno kampo pilnas savanorių pristatyta, ypač savanoriam norėčiau padėkoti, nes labai kiekvienas savanoris atrodė atsidavęs, kiekvienas plojo, kiekvienas džiaugės. Žmonės taip pat aplinkiniai ir miestiečiai ir miesto svečiai taip pat plojo, palaikė. Žodžiu, fantastika, žinokit, nerealiai. Geras, bet publikos trūksta, ypatingai kitose vietose, Vingio parke, kur nors kitose nuošalesnėse vietose. Norėtųsi, kad žiūrovų žymiai būtų daugiau. Galėtų būti daugiau, bet šiaip metai iš metų daugėja ir tai džiugina. Man tai patiko. Viskas labai gerai buvo. Man teko girdėti, kad bėgikus kartais kamuoja tokias mintis, kaip kam aš čia bėgu, gal viską mesti. Ar pasitaiko tokių minčių ir kaip jūs jas nuvėjat šalin? Ai, nepasitaikė, mano tėvai visą laiką šokinėjo, ryškiai apsirengę, tai kažkaip net nepastebėjau, kaip praėjo trasa. Nevėjau, būna jos, dabar niekaip neišvysi. Su jom reikia tiesiog taikstytis. Dabar nėra metodų, kaip jas išvyt, bėgi, sukandidantis ir tiesiog varai. Čia žmogus yra Lietuvos bėgimo legenda, apibėgęs Baltijos jūrą, nubėgęs per visą Ameriką. Tai jo šitie klausimai, manau, kad seniai jau nebekamuoja. Mes su Marium turėjom tikslą, aišku, nepavyko, bet, kaip minėjo Marius, buvo kelios įkalnės, kurios, išmušė paprasčiausiai iš to ritmo, kurio mes siekiam. 3 minutėmis atsilikau nuo savo turėto tikslo, aišku, apmaudu, bet toks gyvenimas, viešpatie, ne iš karvėsgi čia bėgam, kitą kartą pasiseks.
Ne, aš šiaip bėgau su tą mintim, kad pirmas maratonas ir norisi pažiūrėti, ar sugebėsiu. Ir šiaip namuose turiu mažą vaikelį ir bėgau dėl jos, kad jį gautų medalių. Žinau, kad taip turėtų būti, bet taip nebuvo. Kažkaip bėgi, grožiesi Vilniaus miestu, Senamiesčiu, Vingiaus parku. Super. Aš tiesiog galvoju, svarbiausia dabėgti, svarbiausia nenulūžti. Ir tada viskas bus gerai. O kaip Jūs manot, ar yra kažkokia priemonė, kuri padėtų greičiau veikti trasą? Gal kokie nors ledai šampano taurė gale? Puikus nusiteikimas. Žmonių palaikymas, savų palaikymas, geltonųjų maikučių, su ta pačia mintim, su ta pačia idėja, kas pas mus užrašyta yra. Tas labai motyvuoja. Mane tai labai muzika motyvuoja, labai muzikinės stotelės, aš jas išdrėkčiau čia per visus tuos kilometrus. Žmonės motyvuoja ir kas man šiemet pritrūko, negalėjo mano šeima manęs palaikyti, jie labai motyvuoja. Kolegos motyvuoja, draugai, o šiaip smagu labai, oras geras. Nežinau, manau, tik treniruotė, čia kiekvienas pats, kaip pasiruošia, taip greit ir nubėga, gal kažką čia sunkiau sugalvoti. Gal daugiau žiūrovų. Kokia geriausia galėtų būti motyvacija? Motyvacija iš tikrųjų yra tada, kada matai rezultatus, kada prisiverti, nepasakai savo pasiteisinimo, tiesiog reikia, noriu pasiekti, noriu kažką geriau padaryti. Aš manau, čia geriausia motyvacija, matyti savo rezultatus ir matyti savo pačio tobulėjimą. Pritariu Dariui, bet man dar šiaip patiko, kad buvo trasų vaisių, visai skanu buvo. Nu, iš tikrųjų, mane daugiausiai motyvuoja, kai bėgi, tai kai 5 nori kas nors duoti, tai tada duodi ir greičiau pradedi bėgti. Tai tas daugiausiai. Manau, kad išoriniai veiksmai sunkiai įtakoja. Svarbiausia geras oras, nusiteikimas ir manau, tai labiau motyvuoja. Palaikymas galbūt. Daug gražių merginų aplinkui, skanduojančių. Svarbu, kad kitą kartą daugiau įmonės darbuotojų dalyvautų. Tai labiau, manau, motyvuotų. Aš irgi sutinku, kad turi būti daugiau iš įmonės žmonių, kurie palaiko, bet irgi kiekvienam skirtingos motyvacinės priemonės. Tai vieniem muzika, kitiem palaikymas, tai man labiau muzika veikia. O gal buvo, kad kažką savo pasižadėjot, kad padarysit kažką tokio, jeigu nubėgsit šitą maratoną, gal suvalgysit ledų, panašiai? Ledų tai aš kilogramą, ko gero, dabar suvalgysiu, žinot. Bet šiaip norėjau išlipti iš 3:20, taip ir padariau, tai va, tikslai įgyvendinti. Iš tikrųjų apie tai negalvojau. Skaičiau prieš maratoną straipsnius, kad kažkas suvalgė 4 desertus, kažkas tai dar kažką pasižadėjo savo kepsnį. Aš kadangi mėsos nevalgau, o po tų gėlių suvartotų desertų iš vis nesinori, tai net nežinau, kuo čia save nustebinti. Nu ne, čia turbūt žmonės kaip pirmą, antrą kartą bėga taip daro. Dabar noriu greičiau važiuoti pas savo vaikus, išgerti kavos, pavalgyti pietus ir atvažiuoti palaikyti, kai jie bėgs 4,2 po pietų. Taip, dar kelius maratonus ir tada kokį ultramaratoną ant viršaus. Nuvalgysiu daug, žinot, tortą pasižadėjau. Jo, visą laiką, po visų varžybų, šiltos giros. Čia išsigelbėjimas ir atgaiva sielai ir visam kūnui. Yes, definitely. I think I want an ice cream. O dabar visi chorų dalyvausit kitais metais? 1, 2, 3. Dalyvausim! Taip! Šiandieną turbūt bėga didžioji Vilniaus miesto dalis. Norėtųsi palinkėti visiems ištvermės, siekiant savo tikslų, nes taip smagu yra nubėgti 5 km 10, 21, 42. Ir už tai, žinoma, bus atlyginta ir medaliu.